Sveiki įsijungę Auto Plus Fast Lap lenktynių apžvalgą, kurioje šiandien matysite kaip niekada įtemptas R3000 Race žiedinės lenktynės. Jas dar labiau įtempia faktas, kad dalyviai šiemet klasėje važiuoja su vienodomis Nankang AR1 semi-slick tipo padangomis. Pirmosios lenktynės Danas Azikėjevas ir Gediminas Jankus važiuoja į startą iš eigos. Lankus susidėjo ir su dideliais berniukais į trasą išriedėjo Justas Gudavičius su savo Mazda Miata. Taip pat iš R1600 klasės atvažiavo Lietuvos čempionas Ignas Daumeika. Pirmą kartą čia startuoja ir daug patirties turintis Rimvydas Agurkis su Alfa Romeo GT. Kaip visada, pirmajame posūkyje tikra maklinė, todėl padėtimi naudojas Justas Gudavičius ir prieš pat stadiono posūkį aplenkė Gediminą Jankų. Mantas Matukaitis iš savo automobilio išspaudė viską ir jau pabėginėja nuo kitų lenktynininkų. Veidrodėlį jais dar gali matyti Vaidotą Mitkų ir Igną Domeiką. Akivaizdu, kad šiose lenktynėse intrigos vyria visai kitur. Iš Justo Gudavičiaus poziciją atsiima Jankus, pažiūrėkime iš atidžiau, kaip prostovinti. Matukaitis vis dar toli, o peletone pozicijos nepakitusios. Tačiau jau kitame rate stipriai sulėtėja Mitkaus Kregždė ir pro jį skrieja Zikėjevas. Tuo tarpu Dariaus Vasiliausko kompaktui plevėsuoja kapotas. Jis nestoja, taigi likimas pats pasikeičia iš trasos ties makuškę. Kitame rate Danas Azikėjevas atima poziciją iš Aurimo Mištauto, bet lenktynės ties to nesibaigia, nes dar kitame rate Daną pasivėja Agurkis ir šakių tiesiog jį palieka už savęs. Kirgizstanietis itališko automobilio pilotui net leidžia ir kitame rate toje pačioje vietoje atsiima prarastą poziciją. Dar didesnių dramų nenutiko. Matukaitis užtikrintai pirmas, Domeika ramiai antras, o Zikėjevas, pipsindamas žiūrovams, pasiema trečią vietą. Antrosios lenktynės prasideda atvirkščia tvarka. Atsisėskime po Zauko suoliuku ir pažiūrėkime. Pasiramšiodamas į kitus dalyvius, pirmame posūkyje į priekį šauna Linas Steponaitis su žaliu chuliganu. Kliuvo Mištautui ir Jankui. Tuo tarpu Robertas Zauka vienu metu atakuoja Agurkis ir Azikėjevas. Po pirmojo rato pirmauja Linas, jam iš paskos Rickevičius ir Pitkovas, tačiau jiems ilgai pirmauti nelemta. Stadione visą trasos plotą išnaudoja ir į penktą vietą kyla Agurkis. Pažiūrėkime lenkimą iš geriausios ložės. Tuo tarpu ties šakiais Robertas Zauka lenkia Pitkovo kišeninę raketą ir dabar važiuoja trečias.
Mantas Mantukaitis pasinaudoja nauja trasos infrastruktūra ir nusiplėšė sparną. Rimvydas Agurkis demonstruoja patirtį ir toliau kapstosi į priekį. Dabar jis ketvirtas, bet toli nuo Azikėjevo nepabėga. Kitame rate Agurkis vidumi pasiėmė trečią poziciją, o Zaukai belieka tik stebėti, kaip jį dar aplenkė ir Azikėjevas. Šiandien jis su Agurkiu kaip Siamo dvyniai. Tuo tarpu ties ąžuolu Matukaitis iš trasos išstumė Domeiką. Pažiūrėkime dar kartą. Jis nepasimeta ir dešinę pėdą išsikapsto iš akmenų krūvos. Agurkis jau antras. Tomas Pitkovas bando Zauką lenkti vidumi, bet išstumė iš akių posūkyje. Vaizdas nuo Zaukos galo. Ai, kaip gaila. Ir juos dar įsiremia Mištautas. Bet staigiai grįžta į lenktynes. Maža čia susidurė ir Matukaitis su Azikėjevu. Jūsų ekranuose sulėtintas pakartojimas. Ai, tokios pabaigos niekas nesitikėjo. Aurimas Mištautas pamoką gavo ir šį kartą susidūrimo išvengė. Belieka tik skėšyti rankomis. Ir pirmoji vieta, pasinaudojęs situaciją, viskuo, ko tik gali, Ignas Domeika. Kur keli pešasi, ten laimi Ignas Domeika. Antras, Mantas Matukaitis ir trečias, Aurimas Mištautas.